Projektas Muziejus mokykla moksleivis apima visą Lietuvą. Mūsų muziejus parengė tokį projektą edukacinių programų Pažinkime Rokiškio dvarų praeitį. Ir vienas iš tų tikslų šios edukacinės programos – supažindinti moksleivius su gyvenimu dvare, su jo kultūra, su žmonėmis, kurie čia veikė, ką jie nuveikė gero Rokiškiui ir visai Lietuvai. Ir visą tai mes norime parodyti su tikrais daiktais, su tikrais dokumentais, su tikrais eksponatais. Ir štai čia esame pagaminę Jėsos porceliano gamyklos dėka porcelianinius indus su grafų Tyzenhauzų ir Pšezdeckių herbais. Jie bus reikalingi, kad mes mokysime vaikus gražiai gerti arbatą. Kadangi dvare buvo tokia tradicija gerti arbatą 5 valandą. Ir daugelį neaišku, iš kur ta 5 valanda, kodėl čia tokia ceremonija. Ir mes edukacijos metu pasakosime apie tai, kaip arbata iš rytų šalių atkeliavo į vakarų Europą, o paskiau į Lietuvą, kokios susikūrė arbatos gėrimo tradicijos, ceremonijos, ir parodysime tai visą tai su tikrais indais, su tikra arbata, ir jokių būdų arbata nebus geriama iš tų popierinių maišelių, kuriuos mes perkame parduotuvėse. Taip tikros arbatos gėrimo metu negali būti. Vedant šią edukacinę programą, kuri supažindint su arbatos gėrimo tradicijomis, ir patalpa parinkta neatsitiktinai. Bus įrengta naujajame kumetinė gražiai vaišių salė ir ten bus vedama ta programa, kad galėtų mūsų programos dalyviai, moksleiviai susipažinti ir pajusti tą tikrąjį iškilmingumą, tą etiketą, bendravimą geriant arbatą, arbatos tikrąjį poveikį. Ir aišku, tai aš manau, kad vis tiek lems būsimų piliečių tokį išprusimą didesnį ir jie, aišku, galės susipažinti tai, kas vyko, kas buvo mūsų grafų tradicijose gražiuose. Ir aišku, tik vienas grožio daigelis tikrai nebus pro šalį, tik tai lems geresnį pasiruošimą ir supratimą gyvenimą. Čia mes matome 5 valandos arbatos gėrimo suknelę. Nuo jos ir kilo programa arbatos gėrimo ceremonija. Pabandysime vaikus pamokyti gero elgesio manierų, kaip reikia elgtis prie stalo, kurie ranka paimti puodelį, šaukštelį, kaip maišyti, ir kaip išgerti ir kaip elgtis.